visi. Su jumis Eimis ir... Trapped in Lithuania. Gerai. Koks tu blokas? Kos? Rimtai, smaragdo blokas. Užlaginu. Mes žodžiu vėl su Eimis sugrįžtam į Hide and Seek. Lamba, bėga. Kur, kokias tu blokas? Aš Čestas. Aš tai... Man tokie šūdinus blokas, ką žinau, kur man pasislėjo. Emeraldas tu? Tai. Mačiau tave! Ne, bėg atgal. Kur atgal? Tu bėgai tokiu ilgu tuneliu. Nu, ne tuneliu, o kolidoriu. Tai kolidoriais aš bėgioju pastovi. Aš dabar į tą mašinų aikštelę, kur apačioj. Atbėgu. Koks tu blokas? Aš Čestas. Aigi jo, jūs sakyti. Nam, jo. Taip. Va tu? Kur? Kuris tu? Čestas. Kur tu ta... Aš... Kur tas Čestas? O aš jau užribu už tavęs čia gal. Čia ne Čestas? Ateik prie manęs. Kad čia ne Čestas? Aš Čestas. Kad tu lenta? Aš čia? Man rodo, kad ta lenta. Jei aš tik... Kas per bugas? Jeigu tu čia... Nesupratau. Kas čia? Tipo, dabar aš esu prie tavęs, ne? Nu? Kur tu bėgi? Mane titelinu atgal. Žodžiu. Ir tu nubėg tolin, kad... O ko? Aš varau kažkur slėptis normaliai. Normaliai slėptis. Mes tik ką pasidainavom, biškį suėmiu karo. Aš tai Lyberio dainą dainavau. Aš irgi su to įste. Žiūrėt ir vėl į mašinų tą aikštį įkritau. O paskui dar žinai kokią variau tą amseksiją nainavau į pirmų vietų. Gerai, viskas norma. Pala, tave nužudė ar ne tave? Nope. Ai, ne čia kažką kitą. Gerai tada. Šiet matau žmogų. Tu čia nejudėk, man? Tu nejudėk, žmogau. Šiet pamatė. Degrokoidė pamatė. Užmušė? Dar neužmušė? Yeah. I'm running. Oh, running, bitches. Bėgu, kad mane atgal atitelį, tu ir tikrai spėj turėčiau pasikavot. Ne, blebe. Pasikavot. Mandra žodis. Kas čia ką tik? Kas čia vyksta? Kapoja šia kažkas. Kas čia? Uždu. Jas, gerai. Lemba. Jau taip. Visi gandau galvoja, mane kapoja, bet ne. Ne, mane. Gerai, pabandysiu pasislėpti. Tikiuosi spėsiu viską normaliai. Na, aš tai visu pasislėpčiau. Aš tai ne. Viskas pagaliau. Šiaip. Buom, mes likom trys haideriai. O? Jo. Žiūrėk, aš tu ir dar kažkokis. Aha. Kažkokis. Piet, prabėgu. Jas, prabėgu. Bum. I aš. Mane ką, aiktų! Eiktų! Eimi. Davai. Ieškok mane. Tavęs, būtinai tavęs ieškos. Eimi, atgal. A. Atgal. Kas atgal? Atgal, aš nebuvau atgal. Kur? Kas tu? Kur tu esi, aš nekisiu. Aš ten buvau. Aha! Čia tavo žodžiai. Ir pradėk žiūrėti. Suprast, kaip nori. Ai, nesau. Ne, aš sumaišiau šitą unį. Tu čiubu. Aišku. Su tavim viskas aišku. Besit. Aš atdrama aukšte, kur yra gultai. Jei! Čia kažkur. Tu mane prabėgo jau trys žmonės. O. Va, bandu tik boksas. Oh shit, pajudėjau. Ne, nužudykit manęs.
Blemba, aš tave būčiau užmušęs, jau mačiau tave pačioje pabaigoje. Man vėl mirštu. Kas čia gyvybė Simonu kažkur? Ai, Hungry Baras. Blemba grįžtu. Ir vėl aš ieškotojas. Ir vėl. Ir vėl. Ir vėl. Ir vėl. Ir vėl. Ir vėl. Ja. Aš vėl ieškotojas. Tai maladės. Užpyp jau mane. Nu, davai, pasižiūrėsim, kaip šį kartą mane surasi. Vienas blokas, blokas, blokas. Hei. O, bažiai, du kilus gavau. Jau du. Nu? Ai tu. Ai tu. Ai tu. Ai tu. Ai tu. Ai tu. Bučia. Bučia, bučia, lėdė. Ninja, go. Aš žinau, kad tu tavo mėgstamiausias vietas, tai aš žinau, kur tavęs ieškat. Blokas, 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 ne, blokas. Ne, nežinai šitas vietas, o šitas vietas nežinai. Trys kilai. O, žiūrėk, ketvirtas kilas. Kokis tu? Bet taigi mačiau, čia blokas bėgioju. Tavo įdėmas. Žiūrėti saldainių. Teletabiai. Kur teletabiai? Per... Teletabiai. Nu? Teletabiai. Tinkis, vinkis. O, vinkis. Tipsis. Aš mačiau, kaip tu kažkur šakinėjai. Tinkis, vinkis, narko. Aš tokia faina, tokias prisertinu. Tipsis, pidarastas. Lelia prostitutė, paušiknus. Taliau. What? Nektar. Matau, man atrodo, kitą čiūvą. Jau šaunas pas. Jeigu čia čiūvas. Jeigu ten čiūvė. Nepagalvo. Bet aš žiūrėjau, tie visi kiti tam nieko nepadeda. Nu? Kažkoks tronas tik tai stovi ir viskas. O tie kiti du kažką ten veikia. Pala, jeigu tu juos du matai, tu vadinasi čia kažkur. Aš su Optifainu prisitraukiu. Aš ir tave matau, kad ir dabar matau. Ir dabar matai? Ne, dabar šiaip tas tikriausiai saugys. Ne. Kur tu tinkai? Per tave nubėgai. Nu, ta prasme, aš tik tai sniukus matau, tai pačio žmogaus tai nematau. Blokas! Ten aš. Ja. Ne. Ne. What? Apgavau. What? Ten aš. Da vienas kilas. What? Neina už... O! Liko tik tai trys haideriai. Visus kilus aš padariau. Bet manęs vis tiek nerasi. Bet jeigu... O da vienas. Ne. Da vienas, da vienas. Liko du haideriai tik tai. Bet jeigu ne, o tu sakei, žinai, mano visas vietas. Mėgstamas pasislėpęs. Jaaa. Suprasti. O dabar pasižiūrėsim, ar tikrai žinai mano kitas. Dabar gerai. Žodžiu, dėjau užkant. Nutraukė paaišką. O, liukomis dviese. Tai aš jau pirmai sakiau. Nu, aš negirdėjau. Aš nesikūtų dabar šimtai. 100 sekundžių liuko. Taip greit suradau visus? Ne visus. Nu, tu nesiskaitai. Aš ja, jau nesiskaitai, nežinai. O kok tu bent pasakai blokas? Lenta. Tipo vūdota? Nu, ažuva lenta. Tik nemeluok, tu man. Nu, nemeluoja. Supranti gi. Čia galaitė. Nemeluoja. Nu, tai dabar jau tu mažiorai padedi. Žiūrėjai, padėdė, bet ką žinau, kurio tu ten pasiūrėjai. Kur tu esi, kur čia? Ieškau aš tokio ažuolo bloko aukščiai. Ne medžio pačio, o lentos. Nu tai aš to ar ieškau? Nu, parasti. Tik kur tu esi? Running for a reason. On a reason. Kažin, ar esi? Tu likai paskutinis. Aš, žiūrėk čia kaip per lolą, kerinu tymą. Kerinu tymą, aš pamatysi. Viskas. Jau laimėjo. GG, rašom. GG. Jau gali pasirodyt. Ne. Va dar. Jolo. Glet parazitas. Rado parazitas.
Parazitas rato. Ant paskutinių sekundžių. Aš tikėjausi kažko kito. Vala, nedžioininam, manau nedžioininam. O gerai, užsislėpsiu. Kas tu? Aš tai fans. Aš ne. Gerai, viskas. O kas tu? Šitas, šis akmenis, jutubiškai. Aš kaip pamiršau. Aš tvūra. Tai, į kurią čia vietą tu už to beržą bėgi? Ne. O už šit kardą laikau rankų. Tai aš, tai nemato, man atrodo, vis tik aš bėgiu. Va, gradu. Jau. Aha. Jau. Bet ne užmuši. Paliko 2 HP. Ir pabėgo. Mane numušė į vandenį. Wow. Ir jis pabėgo, karoči. Tai čia, na... Neturiu žodžių. Ant tai... kiek netik... Fuck, aš jį matau. I see him. Nu jie... Oh shit, ateina jis. Ateina! Išai bėgti. Va, sugalvojau, kur aš slėpsiuos. Nu? Haha, jau dabar tai sugalvojau. Dibadžiu, kad tu dabar slėpiš? Jo. O, aš žinai kur? Nu? Kur mes tada dviesi slėpimis. Jo. Aš šiaip netoli tos vietos, bet nežinau, ar tu iš vienos pusės ar iš kitos pusės. Jo. Bėk, pasakysiu, ar matai. Rato tokį. Ką galiau pasislypiau? Pa. Neras mani. Sakai. Žinok, jie agresyvus būna kartais. Čia tik rodo žmogų. Dingo. Žmogelis dingo. Ryžo. Ir rėkia, ką žinai. Aš tai matau jaunikus. Aš tai matau... medį. Aš nieko nematau. Visiškai nieko nematau. Ai va, jau pradėjau matyti. Va, tris matau, visus tris. Davai, esu... Ta pačiai kažką daro. Jo. Eime. Nu? Susitinkam kur? Vidury. Rizikuojam? Taip. Ne. A, palai, dabar vidury. Jau, varum varu, į vidurį. Greitai. Varum, kur tu? Vidury jau. Matau tave. Matai, kur tu? Ai va, bėgam kažkur. Bėgam čia, jo. Varum į tą mūsų vietą. Ai. Kad ir čia varum. Kad kur čia? Nu, pomčelė. Kaip čia? Tau tai gerai, aha. Tau gerai, žiauriai. Čia varum. Man čia gerai. Aha. O tau čia kažkur netoli manęs. Kabulstovė, va, tu blokas, ką tik prabėgo. Tu kuris dabar čia? Aš. Ai, šitas va. Jo. Labai arti manęs. Dar vienas draugelis. Aš čia žodžiu, va. Mes čia trysi esam. Susipunksiu prie tavęs. Ką šiai per transformaciją pastatys? Aš dar nesusijungiau su nieku. O, tu čia transformuojas, ką aš žinau. Žodžiu. Tai tu nejudėjo. Man neina. Kas neina? Tai eik kitoj vietoj. O, susijungiai. Kibam, rodu. Aha. Ateina kažkas. Jeigu ateina, paimsiu už ką. Ei, davai, jūs puolam kažką. Pal, kiek liko laiko? Vimsia, puola. Varu. Kur kažkas? Pasim kartą iš kartų. Va, matai tą priekį? Matau. Imam tą.
Tai ką tave užlipė? Tave irgi. Bet aš ilgiau visą laikiau. Žiūrėk, kaip tik pabaiga. Ai, paskutinių sekundžių. Ir liko. Ai, dar liko. Viskas. Nieko ne. Man pabaigos norėjom kažką įrodyti, bet ir nelabai išėjo. Kaip visada. Labai, laik tu galvas užkišo. Yes! Yes! Kas tu toks? Ta lempa. Aš crafting benches. Tu įsivaizduoj, bet tai kai suspė? Bet kaip tik sekundį liko. Taip pat. Aš jau nežinau, liko tas 20 sekundžių. Ai, dar spėsiu, kas čia galiu net neskubėdamas. Jojo. Jojo. Ane. Nu tai pažiūrėk į Nick. Jo, a ką? Vėjavaiks. Ieškoti, bet nieko. Jeigu šį laimiu, tai aš maladiet. Jeigu tu laimi. Gerai, žiūrėt. Kitas tai nepagalvojau. Greičiau, ta patikis. Yes. Thanks, man. Aš tai nežinau, ar mane ras ar ne. Maks vargu, kad ras. Nu, okei. Okay. Viskas gerai. Haiderių 13. Gerai, šitas čia. O, prabėgu. Didi. Good. Kur čia visi blokai bėga? Kažkur į vieną pusę visi bėga, tai ir aš bėgu. Aš tai stoviu pačiam spavne. A, tipo ant tų užsilipęs žalių šūnų. Ne, aš pačiam spavne, kur atsitelina visus. Todžiu, tenai, kai tarkim mirėj, tave seekeriu atradina, kara čia tai aš tė, ir manęs nieks neranda. Tai čia jau rimta. Rimta, sakau. Tai blemba, kur aš čia išbėgu? Eik tu savo, aš čia bėgioju už tą mepą visą. Tai nu savo, žiauru čia. Jas, nu neras mažu manęs, mažu neras. Juos neras. Jo. Aš neras tikiausi da manęs. O, radau draugų. O, supratau. Ką supratai? Nu, šiet. O, lempą matau. Eik tu savo, čia aš lempą. Tu lempą? Mane atitelio ten į centrą, aš kažkur pabėgau. Sakau, aš centrė, aš taip mačiau. Tai gali būt. Jo, žiauru čia. Bėgam į vandenį. Pasislėpsim čia iš karto prie kitos lempos. Čia dar daug laiko liko. Įsivaizduoji, dar daugiau negu kad 2 minutės. O? Nu, 2 minutės ir 10. Prakimarysim šitaip va. Tai tu gal kimarini, aš tai čia bėgio. Bet yra kažkoksai nubas, kuris visus blokus daužo. Nu tai... kaip ir aš. Bet tai bent užtikrintai 100% praeina iš to kambario. Aš žodžiai, ką šitą išjungiu. Tik reikia nepaimt sporto, viskas. Žiūrė, žinutė, papai. Papai. Laiptus atitelinu. Nes neužmuš. Tu dar spauni? Nu, kaip kam sekasi, tarkim. Jeigu neužmuštą, aitų savo. Čia dvėja vaikas atėjo. Ne! Ne! Viskas, na, nėra. Ieškai. Ieškai. Nu, jo, aš lempą, bet tu, ta prasme, nežinai, kur aš esu. Tai. O, a, ne. I will find you, nigga. Bet tu nežinai, ar aš esu lauke, ar aš esu pastate. Trankysiu visas lempas. Ai, kokias tik sutiksim. Jo. Ne, nu čia aišku, per aukštai šitų vyra. O tai gal aš kaip, ką žinau, Spider-Man'us tokius. Su šniūriu prisitraukiu. Nepagalvojau apie tai. Nu tai daužyk ir jas pasižiūrėjau. Ar ten tikrai ne aš. Ne, žinai, liko 3 sekundės, tai reikia kažkaip rasti tave greit. Bet, nemanau. Ne, nu blembo, kodėl atitelimo. 7.
skaityk. Šiaip jei galiu tau palengvinti užduotį, aš esu ten, kur šlapia. Au, I found you, nigga. Davai, surask. Dešimt sekundžių, gerai, baseinas yra. Viršoj. Negro kojinį pasiliek. A, viskas. Neradai. Yeah, aš vėl mano angry būdas. Taip, viskas jau eime. Kas viskas? Manau, užteks. Kur tau užteks? Užteks. Tau pasakiau aš.